Labas vakaras, gerbėmieji. Eik tu savo, kaip nerealu. Sveikiname su jumis iš labai gražios vietos. Ir noriu tuo pačiu labai padėkoti žmonėms, kurie prisidėjo prie šitos transliacijos. Transliacija vadinasi sveikinimų pagidavimų koncertas. Mes ją su Giedriumi mielai jums padovanosime, kad jūs liktumėt namuose. Ir ačiū Integra House, Dazzle Media ir Garsistui. Ir MP3, kurie prisidėjo vėlgi neatlygintinai prie šito viso projekto. Mes laikomės karantino visų reikalavimų ir stengiamės padaryti viską, kad būtų viskas labai gerai. Ir aš net neįsivaizduoju, kas bus toliau, dėl to, kad yra dainų sąrašas, kurį jūs galite rasti po transliaciją. Ir jūs tiesiog galite reikalauti dainos. Nes man atrodo, yra labai svarbu kontroliuoti bent kažką šitoje situacijoje, kuri yra nekontroliuojama ir sveikinimų koncertas yra tai, kas reikalinga. Tai va, tai žiūriu jūsų pageidavimus, matau saublių, saugų mes nesiūlėm, prie žalio vandens buvo, Goal of Science, 2 Goal of Science, 3 Goal of Science, gerai. Pirma daina yra Goal of Science, Giedriaus Puskunigio labai graži daina, kurią mes kartu įrašėm vienam spektakliui. Pasiruošęs, Giedriu? Yeah. Yeah. Giedriu šį kartą turi balsą. Galės komentuoti. Tikroji demokratija. Taip.
Ačiū labai už pirmą pageidavimą. Na ką, kadangi koncertas mano ir taisyklės mano ir Giedriaus, kadangi Giedris toli, o šalia sąrašo, tai aš ir sugalvosiu, kaip viskas bus. Tai dabar čia yra sąrašas dainų. Va, sąrašas. Ir mes jame tiesiog matyt po dainos arba po kelių dainų išsibrauksim tai, kas jau yra atlikta. Taip. Goal of Science yra paskutinis. Ir mes turim vieną dainą. Ir matau, kad čia suaktyvėjo visokie dalykai rašomi, reikalingi, labas, norėčiau gėlių takai. Okei, geras garsas. Ačiū. Garsis gerą garsą padarė. Ar turi mėgstamą dainą? Mhm, Lost and Found. Taip, tai iš tikrųjų rinkausi tas dainas, nes man lengviau padainuoti savo dainą negu kažkieno kito. Ir kažkieno kito dainuojant dažniausiai būna taip, kad galvoju, kaip čia žmogus taip to žodžiu sudėliojo, kodėl jie taip sunkiai atsiminami. Ir man atrodo, kad Lost and Found, nu kas dar, tyliai. Super, Saulė, oi, kažką paspaudžiau. Kažkaip panašu, visi visų nori. Palauk, aš kažką paspaudžiau, ką čia dabar daryti? Nutraukiai viską. A, ne. O, statė, gerai. Tyliai, Saulė, vandenį, toj, kai kas pasikartos, tada tyliai, tyliai, viskas. Du kartus, tris kartus tyliai. Tai taip ir sugalvojam, kad, pavyzdžiui, jeigu dainos mes labai norim dviesę, tai tada ją grojam nors ir vieną kartą parašyto, jeigu tris kartus jūs parašot, tai tada grojam būtinai, būtinai, būtinai ir iš karto. Tyliai, Giedriau. Tyliai, tyliai. Yeah. Thank you.
Ačiū, Giedrius. Giedriau, įsivaizduoji, plojimai dabar skamba prie televizorių. Gerai, prie žalio vandens, prie žalio vandens, prie žalio vandens nesiskaito, vienas žmogus parašė. Gerai, Amazing Grace, kaip gražu. Labai džiaugiuosi, kad jums gražu, nes labai iš tikrųjų tai toks egoistinis pakankamai sumetimais padarytas dalykas, nes mes iš tikrųjų esame įpratę gana daug koncertuoti ir mes negalim tylėti, ypatingai, kai norisi kažką tai ištransliuoti iš vidaus, kas yra palaikymas vieni kitiems. Ir dėl to šitas koncertas yra ne tik tai jums gal smagus, bet jums labai reikalingas ir labai labai džiaugiuosi, kad Giedrius sutiko prisijungti. Nepasakė ne, kaip ne kaip. Tai va, tai prie žalio vandens buvo tas pats, vėl aš paspaudžiau kažką. Plojam visi, šaunuoliai. Natalija Imbruglija nedalyvauja mūsų šitam pageidavime. Manęs klausia, kaip aš taip susidėlioju save. Niekaip. Ta prasme, visiškai sunku, žinokit. Aš galvojau, kad aš introvertas, reikia sakyti. Bet iš tikrųjų per šitą visą karantiną supratau, kiek stipriai aš noriu būti su žmonėmis, noriu būti arti, noriu liesti, noriu apsikalbėti. Ir kai negalima, tai, nu, aš manau, kad mes visi turim tokią galimybę pasižiūrėti, kaip galbūt įkalinimo įstaigose žmonės gyvena. Tik tiek, kad mes dar galim į gamtą išeiti. Ir nieko nėra blogo šitoje situacijoje, jeigu įsivaizduotumėm pliusus jos. Tai yra buvimas su savimi, pagaliau, geriau dabar, negu kad dar po 30 metų, kai darbas gal bus baigtas jau ir pensija prasidės. Tai žodžiu, aš ieškau pliusų ir stengiuosi jų susirasti atramos taškus gamtoj. Žinok, Giedriau, matyt, kad... O davai gal lost and found, atsiprašau žodį. Kaip tu... Nes aš noriu labai toj. Nu, aš kažkaip... Buvo viena gražiausių dainų, Lien Lehavas, kurią man prirodė, tarp kitko, pats maestro kažkada tai. Ir aš išgirdau ir sako, aš tada dar nelabai džiazo gal mėgau ir sako, bet tu nežinai, čia visokio džiazo yra. Ir kažkaip tai... Nu, ne džiazas, čia aš irgi kažkaip... Nu, žinai, reikia tos tarpinės stotelės tarp džiazo ir manęs, tai dabar aš jau džiazą myliu, mėgstu. Bet šita daina man kažkaip atrišo labai daug dalykų. Come upstairs and I'll show you where all my demons hide from you. Just look at who I am become. I'm so ashamed you were the one that made me feel the way I do. You broke me. Discovered by the love I had been waiting for so long. You told me none of that was real. I cannot hide how low I feel to know that you were never. How to be.
to truly hate myself. Unfold me and teach me how to be. Mąstymo akimirką, tu taip, yes! Woo! You broke me, yeah! Sorry. Aš visą laiką broking things ir broking days ir viską, bet kažkaip tai ateis ir mano laikas, aš manau. Tai va, tai paskui nubrauksim. Tai atsiminsi gerai, ką grojam, nes aš kartais būna užsimirštu. Miego vagys. Gražu. Tokios dainos nėra, bet labai ačiū. Fifth season turim, po kitų dangumi. Rašykit. Tai žinokit, kadangi po kitų dangumi dabar, tai pabandom naujas kūrinys. Aš labai atsiprašau. Aš iš tikrųjų turiu didžiausią baimę gyvenime ir pasaulyje turbūt suklysti ne tą tekstą pasakius. Tai kadangi mano daina, tai ką noriu, tą dainuoju, bet jeigu suklysiu, tai žinokit, kad tai esu aš tikroji. Nes labai būna baisu su naujom dainom. Gerai? Gerai. Aš paleidžiu tas mėlynas akis, kur nuskendau, paleidžiu kaulus ir jau minkštą tylą atrišu. Aha, vat ir prasideda. Buvo dvi versijos tos dainos. Gerai, dar kartelį. Aš paleidžiu tas mėlynas akis, kur nuskendau, paleidžiu kaulus ir jau minkštą tylą. Atrišu juoką, švelniai supynusi mums rankas, žaidžiant kaip vaikystai, plukdom upėm laivelius. Su laukimu tolumon palydžiu, kas buvo, leidžiu viskam, kas brangu. Sklisti po erdvę. Ei, nenuleisk rankų, jei žiūri į dangų, vėjas plaučius pripildo oro. Ei, nenuleisk rankų, jei žiūri į dangų, vėjas plaučius. Lieku savo bažnyčių išluoti lapų, valyti altorių su šviesa, kelti sklaidžiot naktijos ramybę, bėgti su vilkais, gilyni savo mišką, nebijau jame paklysti. Šviesa mano pirštos viltimi, atgniaužia rankas, šiluma pasklinda erdvėj, negaliu sulaikyti grožis ir ilgesį. Nuo šiol mano broliai. Ei, nenuleisk rankų, jei žiūri į dangų, vėjas plaučius pripildo oro. Ei, nenuleisk rankų, jei žiūri į dangų, vėjas plaučius pripildo oro. Po kitų dangumi šviestau saulė kita. Dabar gerai. Tai
Gal dabar dar pasižiūrim, gal jūs nežino to sąrašo. Sąrašas yra po transliaciją iš karto, arba aš galiu parodyti toj. Parodyk. Tai va, tai dabar dar išbraukiam po kitų dangumi, bet lieka reikalingi, nebijok, tyliai, instrukcija. Švyturiai, gėlių takai prie žalio vandens, fifth season. Aš dar laukiu, kas yra Giedriaus daina, jeigu ką. Ir Giedrius turi labai neįtikėtiną balsą, jis jį daug juokauja, bet kai dainuoja, jis toks švelnus ir geras, žinokit. No. Tai va, tai gali rinktis, o aš žiūriu, kas dar toliau. Norim dainos portugališkai, desafinado. Aha, aš nemoku portugališkai, tai dėl to, ką jūs toliau parašyt, nesuprantu. Bet man labai graži kalba yra, prie žalio vandens, miego vagis, prašau, nu, ta prasme, mes nesiūlom tos dainos, brangioji. Bet labai labai džiaugiuosi, kad norit ir kitų dainų, kelionę laiku, fifth season instrukcija, miego vagis vėl, kelionę laiku. Kelionės laiku mes nesiūlom, kiek žinau. Prie žalio vandens, žino, Giedriau, labai daug skambėjo. Galim? Jokių problemų. Jokių problemų. O tu šis problemų turi? O taip. Nu, sakyčiau, super, bet negilinkiesi žmogui blogo. Tai nieko, Giedriau. Kažkaip su amžiam, žinok, jos dar didėja. Dar iš sveikata. Nieko baisaus. Tai va, tokiom dainom, iš tikrųjų, aš visas dainas rašau tam, kai jau būna visai jau šakės, tai tada sėtų pasirašau savo dainą, kuri truputėlį ištraukia, ir tada kitą dainą, kuri dar ištraukia, ir išeina taip tada gyventi. Smagiau. Žalio vandens už gyrių jūrų. Žinau, mano laimė gyvens, kur sau išbūriau. Ačiū. Net pačiai patiko. Kažkaip gražiai visai čia gavusi. Šaunuolė kokia, žiūrėk. Kadangi nieks nepaglosto, tai galima. Šaunuolė. Aš šiaip iš tikrųjų moterim patarimas, kurios vienos sėdit namie, nebijokit, paglostikit save, tikrai padeda.
Čia žiūrkę dar turiu, tai mane būna praeina čia, paglosto, bet kartais ir save reikia prisiminti. Gerai, saulė, vandenį, nebijok, ar nebijok, buvo taip, buvo du kartus. Tai kągi, mes tada toj nubrauksim dainą, nes man atrodo dvi jau pragrojom. Tai dabar apie tą nebijojimą. Tu pakalbėk su žmonėm, užimk. Sveiki, su jumis Giedrius. Užimu eterį, kol ruošiasi Jurga. Jurga tai atlikėja iš Lietuvos. Jaučiu dar reikšnikėt, aš buvau tik tiek pasiruošęs. Aš labai ilgai braukiu, specialiai. Kągi, galiu tik pasidžiaugti, kad čia oras puikus, kepina saulė, bet aš dėja šešėlyje, tai čiulba, ulba, paukšteliai. Tai... Jo, paukšteliai, tai tikrai mums čia pasisekė ir saulė yra už nugaros, ir paukšteliai dar yra, ir žiūrėk, kaip leidžiasi gražiai. Tai reikia neužgaišti, ne? Gerai, tai nebijok tada. Nebijok, Giedriau. Nebijokit. Man truputėlį nedrasu. Bet tu gražiai atrodai, viskas gerai. Slystu nuo kopos jūrom su audra. Vėjas susitaikė, gimsta šiluma iš lėto. Nesvarbu, kad naktį dar šalą tau gražu ledinę žemę. Su aušra, paukščiai bunda, mes užmiegam. Mes su tavim turim naktį drąsos. Įsiklausyti kalbą tamsos, lipt stogais ir žiūrėt žemyn. Kas brangu, nebijot apkabint, mes su tavim turim naktį drąsos. Įsiklausyti kalbą tamsos, lipt stogais ir žiūrėt žemyn. Kol užmiega saulė, tekina, bėgu link tavęs, nebėr sapne apgaulės. Akyse ilgesio mėnuliai, nuo kurių vanduo lipsnoja. Gal gerai, kad dar nebuvom susitikę. Mes su tavim turim naktį drąsos. Įsiklausyti kalbą tamsos, lipt stogais ir žiūrėt žemyn. Kas brangu, nebijot apkabint, mes su tavim turim naktį drąsos. Įsiklausyti kalbą tamsos, lipt stogais ir žiūrėt žemyn. Kas brangu, nebijot apkabint. Taip išeina, kad tas, kas brangu, yra pats dabar dažniausiai. Nu, ir aišku, artimieji šeima. Aš tikiuosi, kad jūs irgi lygiai taip pat pajutot, kaip yra svarbu liesti. Ir kaip įdomu, kad ranka yra realiai mūsų organas, kuriuo mes liečiame. Bet mes lygiai taip pat galim pajausti, kaip liečiamės prie
Ir dabar, manau, yra pats tas laikas, kai negalima, tai dažniausiai labai norisi ir labai pajautrėja viskas. Gerai. Giedriaus balsas koks sodrus, Giedriaus balsas ne tik sodrus ir parašykite jo dainą, aš dar lauksiu ir tada Giedrius pagros. Aš dar laukiu, aš lauksiu. Taip, o Giedrius laukia. Fifth season, tris iš eilės. Aha. O dieve, kokia... Aha, čia aš nuostabi. Nice, gerai. Taip, visiems esantiems už kadro didelis ačiū. Garsas aukšto lygio. Vaizdas irgi. Šaunuoliai, hebrytė. Labai džiaugiuosi, nes tai yra realiai mūsų pirmas Lietuvoje openeras. Aš taip įsivaizduoju po atviru dangumi. Gal turbūt niekas ir nedarė, mes pirmieji. Tai va, tai žinokit, pagrojam tą, aš dar lauksiu. Jo. Mhm. Nes tikrai graži daina labai. Man kažkada Giedrius atsimenu rodė kelionės metu, sako, klausyk, kaip čia tą tekstą sudėliot, sako, tu ką dainas rašai. Sako, nu jo, rašinėju. Tai va. O, labas. Grosi? Gerai. Labai gerai pavarėjai. Čia pas mane atėjo. Kas čia kaimynai? Kaip tavo vardas? Sveikas. Čia gali pamajuot, žiūri žiūrovai YouTube. Mes dabar grosim dainą, aš dar laukiu. Gerai? Jo. Su pianinu gros, taip. Matai, visokių netikėtų dalykų, kai jo, nėra keturių sienų. Jo, tu gali čia važinėti aplink, gali čia privažiuoti labai gerai. Giedriu, dar gyvas? Rankos nesušalo? Dar truputį laikausi. Nes Giedriu čia pavėsti, aš tai saulytėj viškį labiau. Aš dar
Giedrius Nakas. Aš laukiu, kada baigsis karantinas. Kodėl? Kad būtų galima vėl groti, koncertuoti, išeiti į žmonės, nueiti į mylimą barą, susitikti su draugais. Tai aš tikiuosi, kad tie asmenys, kurie gali pakeisti situaciją, išgirdo ir jie liks namie tam, kad tu išeitum pagroti ir mane dar pasimtum betku. Kaip man patiko, žinai, kaip visą laiką vidury yra atsakomybė didelė, o kai Giedrius atsakingas už viską, tai aš galiu šokti. Jo, aš mačiau, kažkaip nice. Taip šokai ir aš galvoju, kodėl tu per savo taip nešoki, tada supratau, kad dainuot nereikia. Nes ne, matai, vyras dainuoja, tai moteris šoka tada. Gerai. Gerai, Keiti Melua, oi vėl paspanu, ką aš čia spaudalioju. Taip, kelionė laiku, trys Kanados, na kągi, trys Kanados nebus šiandien, gėlių takai, muzika sielai, puikiai, labai ačiū, kad rašot, reikalingi. Kaip ten užkulisiai atrodo? Kur garsis, garsis ir ten visas įdegis. Dėl to, kad ant saulalės šiandien visą dieną lygiai taip pat ir video menininkai yra tenai. Per saugų atstumą viskas gerai. Tai taip, tyliai, grojom jau, aukso pievos nėra. 9 Million Bicycles, antrą kartą pasakyta, tai gal pagrojam. Nu ką žinau, man tai smagiau naujas dainas groti. Ir senasias, gerasias irgi labai smagu. Aš tikiuosi, kas nors parašys dar Oh So Quiet, nes kažkaip visai irgi smagiai. Kažką tik sakiau, Milenda, gerai. Melua. Ne Melua, ne, viskas gerai. Ne, tai kokią tu nori? Ne, Melua, Melua, tik tai nieks nemeluoja, viskas gerai. Čia bajeris buvo, okay. Supratai. Žiūrėk, dar saulė nusileis. Parašykit, ar gražiai atrodo, kaip saulė leidžiasi. Parašė saulė. Saulė. Gerai, susikaupiam. There are 9 million bicycles in Beijing. That's a fact. It's a thing we can deny. Like the fact that I will love you till I die. We are 12 billion light years from the edge. That's a guess. No one can ever say it's true, but I know that I will always be with you. I'm warmed by the fire of your love every day. So don't ačiū, turim pirmą uodą. Taip, gerai, pasižiūrim, kas čia tam sąrašiukyje. Šiaip iš tikrųjų galiu jums atskleisti, kad sunkiausia pamatyti savo atlikėjo mėgstamo scenoje išminti, jeigu jam yra nedrasu
scenoje. Dėl to, kad dainos yra dainos, dainas dainuoti mes kažkiek mokam, bet dainuoti ir šnekėti tarp dainų yra du skirtingi visiškai prieimai, skirtingos, sakyčiau, skirtingos pasaulio sferos, reikia labai greitai persijungti. Ir vienintelis būdas persijungti yra nuoširdumas. Tai va, tai mes dabar, aha, Million Bicycles. Įvyko jau. Čia tarp kitką irgi važinėjo Bicycles. Kas toliau, kas toliau, kas toliau? Kas toliau, kas toliau, septynios dainos jau, man atrodo, grosim daugiau. Taip, gerai, minutėlę, žiūriu. Saulė vandenį jau ne pirmą kartą girdėjau. It's also quiet. Gerai, tai tada saulė vandenį ir also quiet dėl to, kad yra tris šeilės paskui. Gerai, saulė vandenį dabar. Nesušalai? Šiaip tai šalta iš tikrųjų, nu, gerokai šalta. Bet mes, kadangi dėl jūsų, tai mums karšta. Ne, viskas gerai. Kągi? Kągi? Atliksiu dainą. Surandu tavęs dalelę veiduos. Kiekvienas iš jų duos benami žodį paglostyt šunį nusišypsot, nusišypsot kai skauda labai benami žodį paglostyt šunį nusišypsot, nusišypsot žinok, drėgmė leidžiasi. Aš kaip tik tą pajutau. Tuoj, tuoj įstosiu. Saulė vandenį, jūra šviesa. Ramuma aplink, tyluma, šiluma. Saulė vandenį, jūra šviesa.
Ačiū. Ir važiuojam į Oh So Quiet. Oho. Čia ta prasme tokia kaip ir reakcija, kad Oh So Quiet, publika neploja, niekas nedžiugo. Ne, nes buvo tris iš eilės parašyti ir aš sakiau, kad bus šitą dainą. Alright. Ar tu pasirengus? O, vaikeli, aš ne, nepasirengus, aš noriu apsirengus būt. Ačiū. Galiu paliūdyti, kad žmogus atėjo su pirštinėm ir su kaukė, nes tai yra svarbu. Iš tikrųjų, manęs kažkada klausė žurnalistai, gal jūs žinot žmogų, kuris pasakytų taip, kad žmonės patikėtų, kad reikia saugotis. Tai gal jūs tikėsit manim, reikia saugotis. Tikrai. Ir tiesiog nepasiduokim panikai, bet būkim atsargus. It's all so quiet. So, so still. Shh, shh. You're all alone. Shh, shh. And so peaceful until about the guy you wanna laugh, you wanna cry. You will cross your heart and hope to die until it's over. And then it's nice and quiet. But soon again starts another big riot. Until it's over. And then it's night and quiet. Shh, shh. But soon again, shh, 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 starts another big riot. Bjork, atsiprašau už ten tą kažkokią nesąmonę, kurią sudainavau vidury, bet buvo smagu, vos nenusimečiau palto. Gerai, kiek mes turim dainų? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dabar buvo So Quiet, braukiam. Kaip matote, patogumas yra pats geriausias, bet svarbiausia, kad jūs matytumėt. Taip, toliau. The Moon Represents My Heart yra kiniška daina, jeigu kas norit. Švituriai po kitų dangumi grojome. Instrukcija Saulė vandenį grojome. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Reikia paskutinio kūrinio. Prabalsuokite.
Taip, reikalingi eina vienas po kito. Gėlių takai. Man atrodo, kad paskutinis kūrinys gali būti gėlių takai. Kodėlgi ne? Kodėlgi ne? Na, kodėlgi ne? Dėl to, kad turi būti kažkas žydinčio šį vakarą. Ne tik tai aš. Svajoju atsidurt, kur šilta dabar pasiimsiu ir tave, jei nori. Nuo ko pažiūrėdami jūrom galvotumėm, kaip jie atrodo žiemą. Nors ir dabar gražiai. Vadinami gėlių takais. Tais takais nuogi, kaip sielos, bėgsim dangumi. Iš lėto atsargiai neužkliūk, meilė už savo. Mes kažkaip dar vieną dainą nuleidžiam saulę. Gerai? Paskutinis. Tai, gedriukai, aš žinau, paskutinį, dėl žmonių. Mes sakė, turim būti altruistai. Šiandien, paskutinį, kokį nori, sakyk. Gražią kokią tai. Kokią gražią? Nu, kokią? Kokią to gražią? Aš nematau sąrašą. Džiazą mėgsti. Gal tau įsiteikti. Gal tada Fifth Season, pavyzdžiui, džiaziškai. Ir sušilsi gal biški. Aš nemėgstu džiazo labai. Nemėgsti? Nebe? Tai tu išaugai iš džiazo, aš atėjau į džiazą. Tai kaip čia išeina, man metų daugiau. Tokia Erasmus mainų programa. Pakeitė tave. Dabar aš R&B, soul pop. O, na gerai, bet vis tiek dar prisimink kažkaip, tai kai buvai jaunas, kai groji tą džiazą ir pabandom paskutinę dainą. Ai, tiesa, aš nepasakiau, čia šitas koncertas dar yra labai svarbi proga yra. Tai mes startavom su www.patreon.com/jurga. Ir jeigu norite kartu išleisti albumą, tai mes šiandien jums dovanojame dainas, o jūs galite prisidėti prie to, kad albumas išvysų dienos šviesą, nes muzikantams dabar yra kaip yra. Ir jeigu mes nepasidarytumėm tokio koncerto, tai jo tiesiog nebūtų. Jo, muzikantams dabar opa, biški. Opa. Opa. Tai va, Fifth Season ir uždarom, nuleidžiam saulę. Ir labai tikiuosi, kad jums lygiai taip pat gera nuotaika, kaip ir man ir Giedrai čia. Tikiuosi, Giedriau, tau irgi gera nuotaika.
Jau temsta gerokai. Nu? Let's talk a bit. Days, midnight, love and hate. Attention, silence, pain, heart. Ice cube, coffee, crowd, lonely, abandoned, tea. Not now, pulse, again. Days, midnight, love and hate. Attention, silence, pain, heart. A ice cube. I have no eyes. I can see. What's wrong with you? With you and me. A tremble line song. With non-existing, with non-existing switch. Wake up, it's time, time. For last and final twitch. I was blind like a woman can be. I didn't see you when you crept into my nightlife. Don't I'll never send you with words as frozen. My frozen hands, my thoughts, my mind and my body. Man patiko. Užskaitau šitą koncertą. Tikiuosi ir jums buvo labai smagu. Pasižiūrim, ką rašėt. Labai labai, o dabar visi į Patreon. Teisingai. Tai va. Labai ačiū komandai visai. Dar kartą paminu. Paminiu visus. Integra House. Tai yra puiki vieta, kuri mus priėmė šiandien. Dazzle Media. Garsis, kurį aš tiesiog myliu. MP3, kurių tiesiog negaliu išsakyti jausmo. Geras jausmas virš meilės. Tai va. Labai labai džiaugiuosi, kad buvot su mumis ir tikiuosi, kad neprailgo sėdėt ant sofas, pašokot, pašokinėjot ir tęskim gyvenimą toliau, nes jisai nesibaigia. Čia yra tik tai aplinkybės. Hebra.